Tai čia yra mano restoranas. Kaip matot, viskas labai gerai einas, labai daug klientų. Bet man nieko nebereik daryti. Viską už mane pagamino va šitie trys darbuotojai. Klientus priema irgi kokie trys žmonės, man visiškai nieko. Antram aukšte irgi tas pats, matot, dar keturi vienoj vietai. Aš visus juos pasamdžiau, kad jie man palengvintų darbą. Ir jie ant tiek jį palengvino, kad aš tiesiog galiu tik tai stebėti viską. Ir man nieko nebereik daryti. Aš galiu dar kokį vieną užsakymą priimti. O šiaip tai daugiau viską padaro kiti darbuotojai. Aš tiesiog čionai... Man net nereik būčianai. Tai aš sugalvojau sugrįžti savo senąjį darbą, kuriame aš gaminau mėsainis. Aš noriu dabar daugiau padirbti, aš noriu kažką nuveikti, šį kartą aš nebe šefas. O dieve, ką žinai pridirbat, meskit laukštą šiukšlės, ką žinai daro dabar? Kas jo kojom, jūs pasižiūrėkit, oho, aš matau, jis labai gerai pasinaudojo mūsų naujų daiktų, savo kojas paskrūdina. Mes dabar bulvytės galim gaminti, vat kaip gerai, žiūrėkit, daugiau klientų ateis, nebe tik mėsainius turim daryti. Gerai, duokit man lėkštę, gerai, aš noriu savo lėkštę gauti. Viską reikia daryti gerai, pavyzdžiui, jis savo mėsainį pasigamins, aš savo, aš bent jau tikiuosi, kad tai bus. Vat nuo žemės paimsim, žinom, ką reikia padaryti, nuplauti, va viską reikia nuplauti. Gerai, pastrauk žmogau, aš noriu, na gerai, apsiversk, viskas gerai. Vis gerai, na va, na va, kas toliau eina, sūris. A, visada sūris turi būti prieš mėsą. Kas taip daro iš viso, kas čia per žmonės? Gerai, kepk, man reik vien tik iškeptos mėsos. O, šefas, žiūrėkit, žiūrkę atneša. Gerai, pasižiūrėkit, ne čianai rodo, kad mėsą reik pirmą padėti. Kas čianai per meniu mūsų? Koks idiotas sugalvojo padaryti taip, kad pirmą turim dėti sūrį. Eik čia. Labai gerai. Labai super turi būti. Nagi, tiesiog nusileisk, na. Šiandien prašau, pasitrauk. Gerai, aš kitoj vietai padirbsiu. Tegul jis tik man pabando trukdyti, aš jį išmės pats iš darbą. Mes salotų net neturim. Ne, na, wow. Aš jau tikrai buvau pamiršęs, koks šiandien puikus darbas. O ne. Kas mano kojai? Kad aš sugebėjau tai padaryti, aš netyčia, man atrodo, įdėjau koją į čianai. Reik dar vieną sūrio gabaliuką. Eik, mes net ir sūrio nebeturim. Ai va, nuplautas, kaip tik. Eik čia. Ir šitą man duok dar vieną, nagi, prašau, prilipk. Šitą mesą įdėjote, ar kas yra? Ji negali... Ai... Netai paversta buvo. Oho, abi pusės lygiai tai jas pat. Ir paskutinė dalis ateina čianai. Nagi, viskas, jis tobulas. Pasižiūrėkite jį. Kas jo norėjo? Ai, pala, bet aš nežinau, ko jis norėjo. Prašau pasikai, kad nagi, jis neblogas. Kaip suprasti, jis neblogas? Du? Tai pala, jis norėjo šitą mėsainą visą laiką. Tai aš būčiau ką tik laisvai $10 užsidirbęs. Gerai, kažkas nori bulvyčių. Viskas gerai, koks skirtumas. Tiesiog galim paimti šianai, man atrodo. Bulvytės. Jeigu aš paliksiu atidarytą šaldiklį. Pažiūrėsim. Vis tiek, aš ne šefas, aš galiu daryti, ką aš tik noriu. Gerai, eik čia greičiau, laikas tuoj baigsis bulvytėm, greičiau skrūdinkis. Gerai, užteks, man atrodo. Koks skirtumas, parašyta puikios bulvytės. Imk. Oi, ne, jis mėsai nenorėjo. Kas bulvyčių norėjo? Ta, prašau, valgyk. Imk, pasim, jos tavo. Apla manęs ant lėkštės reik padėti. Ką jis daro su lėkštėm dabar? Vis gerai. Imk, va, valgyk, tavo bulvytės, taugi patiks labai, $10, prašau. Labai skanės, na, žinojau, kad jam patiks, aš tik 6 davė. Ką šefas, dar žiūrėti, kiek jis lėkščių mum pridavė. Mum reikės dabar mėsos ir sūrę, vienu metu vešk. Kas vėl mano kojam, nu, už ką man taip? Nagi, duok, au, duok man tai, ką aš užsisakiau, labai gerai, labai ačiū. Mes vis dar salotų kažkaip neturim, aš nežinau, aš neatvežiu jų praeitą kartą. Oi, pastrauk, o dievi, nutrenkia. Man reikia daugiau bandelių, na va, oi, baigia kept. Kur mūsų sūris? O, ant žemės. Man šitas darbas labiau patinka, aš galiu viską daryti, ką aš tik tai noriu. Na va, kur salotas? Tik pabandyti kažkas jį paliesti, aš jį išsinešiu kažkur kitur. O, kaip gerai, žiūrėkit, aš galiu čianai visą laiką gaminti ir man nieks netrukdys. Aš galiu patį geriausią mėsainį atiduoti kažkam, va, mėgaukis. O, jam taip patiko, jam netgi ant tiek patiko, jis man duos $10, aš turiu 24 jau. Šitas darbas tikrai labai daug moka. O, ne, nu, koks skirtumas, nu, aiškiaps, na va, gaminkis. Metas dar vienam mėsainį, man patiko gaminti toj vietai. Duok man šitą, čia pas lengviausias darbas, ačiū Dievui, kad man... O ne, nu, eik iš šianai, nu nieks nededa gimėsos pirmos. Šiam pasauliu viskas kitaip veikia. Štai, gerai, kokia reikia mėsainė? Dar vienas su salota. Nu, jeigu kažkas bus salotas, visas dabar paėmės nuo žemės. Ai, ne, žiūrėk, dvi lyka. Šitas darbas kartais toks siaubingas, kad aš noriu mirti. Na va, viskas, ant grindų pagamintas mėsainis. Kas jie nori? Va, šitas jie nori. Imk, valgyk. Jis atrodo kaip vienas iš mūsų darbuotojų. Ir jam labai patika. Gerai, labai ačiū.
Viskas, aš turiu daugiausia pinigų iš jūsų. Man net nebeapsimoga čionai dirbti. O ne, palauk, man rodo, aš radau ką tik geriausią dalyką. Čia visą laiką buvo meniu. Ir aš čionai, man čia viską parodo mano pinigus. Ir netgi kuo aš galiu būti. Aš galiu aktyvuoti savo tikrąją formą. O dieve. Pala, bet aš kažkada labai seniai, kai pirmą kartą filmavau šitą video, buvau nusipirkęs žiūrėjo, kuri gali skraidyti. Jis gali skraidyti. Gerai, pala, šitą man labiau patinka. Šitą tokia labiau velėtina. Gerai, čia lygiai tas pačias žiūrkės, na. O, sveikas, darbuotojai. Nu, čia yra du darbuotojai, aš galiu pavogti vieną iš bandelių. Ir jie man nieko nepadarysgi. Nagi, duokit man bent vieną. Bent kažką man, prašau, duokit. O, labai ačiū. Ir aš galiu išskrist. Ir jie man nieko nepadarys, aš nenugalimas. Kur man dabar neš šitą daiktą? Na, keliam čionai. Čia mano namai, čia mano tikrieji namai, kur man dėti dabar šitą bandelę? Ar jie man iš vis reikia kažkur dėti? Neugi žiūrkės gyvenimas toks beviltiškas. Kur mano giminės? Kur jūs visi gyvenat? Aš jums atnešiu maistą? Vis tiek galiu į lauką išeiti. O ne! Ne, mano brolį paėmė. Palik mano brolį ramybėj. O ne. O ne. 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 Jis manęs net nelaiko. Mes per atstumą bendraujam labai gerai. Kad jokios lygos nepasigaut. Ką jis daro dabar? Au! Jis gal nežino, kaip veikia šitas žaidimas. Ei, nebandyk manęs mesti konteinerį, tik pabandyk dabar mesti. Ne, ne. Aš skrisiu, vis gerai man. Nagi, jis man nieko nepadarys, taip, taip. Aš nenugalimas, aš visiškai nenugalimas. Ką tėčianai? Gali man ją kažkaip užmušti. Ką jis daro iš visą? Nu, sveikas, sveikas. Jie visi čianai idiotai, jis atrodo kaip kadinas iš Minecraft'o. Kas čia per daiktas dar tokia nebuvo? Jis kažką daro? Visiškai nieko, aš nežinau, čia reik mėsainį atnešti. Gerai, pala, aš galiu būti žiūrgi ir pagaminti mėsainį, ar taip negalim? Aš noriu pabandyti vis tiek, gerai, duokit man... Šitą daiktą. Ne, pala. Ne, pala, man reikia geresnės žiūrkės reikia. Reik tinkamų žiūrkės. Štai, kai man jiems pasakyti, kad manęs neišneštų. Kad aš noriu būti vienas iš jų. O, žiūrėkit, jis supras. Užsakyk. Jis užsakės. Ne tą užsakė, koks skirtumas. Jis manęs bent jau neišmes. Jis mato mano kepurį, žino, kad aš tikrasis šefas. Jis niekas. Kodėl jis mane paėmė? Ne. Ne, prašau. O ne, ką jis daro? Ką jis daro? Aš padėsiu, žmogui, nedaryk. Jis supranta viską, ką aš jam sakau. Jo vardas lengvinis nuo šiol. Aš pagaminsiu mėsainį, nesijaudink, žmogu. Aš pagaminsiu geriausią mėsainį. Tik prašau neuždėk ant stalo, nes aš tikrai nepasieksiu. Mes galim pagaminti geriausią mėsainį. Aš jam visus ingredientus atnešiu toj. Galim čia užšokti, taip. Nagi, mes pagaminsim geriausią mėsainį. Ateik čia. Žmogau, gerai, mums reikia salotos dabar. Gustai. O ne, jis žino. O ne. Nagi, ateik čia, žmogau. Imk salotą. Dėk. Mes padarėm ką tik mėsainį su šito žmogum. Leisk man nuneš šitą klientai, prašau. Keliaujam. Kas užsisakėt? Kas čia ko užsisakėt? Imk. Prašau paduok jai, aš nesugebu paduoti. Jį valgo mūsų mėsainį, brolau, jį valgo mūsų mėsainį. Aš ne to užsisakiau? Kaip suprasti, ne to užsisakė? Kas per nesąmonę? Kas jį per durnę buvo? Tegul jį negrįžti šį restoraną daugiau niekad. Jis man duos šitas pinigus? Mes geriausia komanda esam. Jis man duoda šitą maistą. Žmogau, labai tau ačiū, bet jis mano. Viskas, visą gerą, jis mano, čia man daiktas. Nekrisk, ne! Pasirodo, kad kai dar nebuvo to mėsainių žaidimą, šitas žmogus dar buvo sukūręs beveik lygiai tą patį, tik tai čia reikėjo gaminti sumuštynis. Kas iš viso eitų į kažkokį restoraną, kur tiesiog gamina sumuštynis tik tai? Gerai, da, man leikštą. Jo, viskas taip pat sukinėjęs, čia grinai lygiai tas pats. Instrukcijas netgi duotas, kaip reikia kažką pagaminti. Čia duona. Nu super tikrai. Kur jinai dinga? Aš negaliu paimties. Atiduok, na. Duokit man tą duoną tiesiog, gerai? Aš noriu ją gražiai nuvest prie lėkštės. Reikia nuo salotų pradėti, gerai. Pala, ką jūs da? Čia jie kažką daro? Eik, nebejakau, aš net ne... Jis čia neįmanom šitą žaist. Šiukšlės? Langas? Eik, pro langą metama šiukšlės. O ne. Reikia salotą. Kodėl nuo salotos pradedam? Teko tik pavano, kažkas sugadinti dabar mano šitą mėsainį. Na, greičiau... O tai kur... Iš kur man gauti mėsos? Iš lauką tipo? Negali būti. Jo, iš šaldiklio turbūt. Viskas aišku čia, viskas paprasta. Viskas lygiai taip pat atrodo. Ei, ką jūs darot? Kodėl jūs dar vieną sūrį uždė? Patrauk. Kur tas uždė? Užstriga. O ne. Ne, nu, ne. Prilipina. Ir jis prilipina tą sūrį. Aš noriu, kad tu mirtum. Ir niekad neatsikeltų daugiau.